sakė, štai Varvalis, dedam tašką, jis senesnis net už Maskvą. O Virbalija sako, Pliumpas senesnis ir už mus pačius. Bet tikrai išduosiu paslaptį. Pliumpus vandenį nusiprausė mūsų moterys ir gražesnės, ir linksmesnės. Taigi norit būti gražus ir linksmi? Taigi dėliojam su visi kartu, nes šis kūrinys skiriamas jums, mielosios moterys, o kai moterys gerai šypsosi, tai ir vyrai mėlesni. Taigi mes kitą kūrinį, kaip sakoma, taip ir...